Я, блин, два. Ну, тай лабо вакара, аш Кестас. Pranešimas mano nebus apie anatomiją, kaip čia gali pasirodyti. Man tiesiog 15 metų kovo 7 dieną trūko diskas stuburė ir pasidarė išvaržą. Su ten su užspaustais nervais, su skausmais nugarom ir su visokiais bairiais, tais, nu, ten, kas seka iš to. Tai va, tai aš tą dieną atšvenčiau gimtadienį su draugais ir Ir paskui po kažkiek laiko nusprendžiau, kad man atsibodo visai kreivai sėdėti, gulėti ir ten dar kažką daryti ir galvoju, nu, vat reikia kažkaip spręsti problemą, nes reikia dirbti darbas prie kompiuterio daugiausiai. Nu, tai va, tai kadangi aš nepasimetęs vaikinas, tai ėmiau ir pasidariau štai tokį device'ą laikyti kompiuteriui. Jo. Nu, čia ta prasme viskas darbui yra, čia nepagalvokit. Jo, va. Sėdėti laptopą ir dirbė, žinai. Jo, bet čia netgi taip padaryta, na, šiandien va, kokie nesimato, galima išimti per tą visą rėmą, galima išimti bateriją ir visi kabeliai pasijungia, nu, ten žodžiu, nu, kažkaip per tris dienas kokias pasidariau tai tokį dalyką. Čia tas kolas naina iki žemės, o ten yra dvikojos šitai, kurios laiko, jisai, nu, ne, jo nereikia kažkaip pritvirtinti, jisai toksai stand-alone daiktas, jeigu nepasuki kompo neteisingai kryptimi, tai tada nesi, jau palieka nebe stand-alone, tada need to hold, vadinasi. Tai va, tai šita pasidaręs, bet kažkaip tu įlovoji grinai horizontalioji padėti, gulėt nebūdavo patogu. Aš ten pradėjau paskui kišti tokią lentą, pasitėti pagalbių, nu ir kažkaip taip, va. Tai, nu ir taip galvodau, ir seniau buvau matęs tų visokio ergonomiškų fintų, va, ten visokio tos kėdės, va, tai gudraus sėdėjimo. Čia kitoks modelis, va, toks va daiktas, sakykim, kažkada buvo man užkliuvęs už akių. Nu, ir vis taip galvodau, ką čia padaryti, ir taip, nu, prieinamiausias daiktas tai yra automobilinė sėdynė, kuris nuleidžia atsilenkti, jo, na, ir nereikia pačiam meistrauti, labai smarkiai. Nu, va, ir kažkaip man be medituojant, ką čia daryti, atsitiko taip, kad kaimynas garažuose keitė savo mašinai sėdynės, nes jis norėjo šustresnių, ten odinės įsidėjo, liko sėdynių visas kalnas ir aš dvi pasiėmiau. Nu, va, štai tokios. Nu ir kažkiek laiko, ten, taip, praėjo kažkiek laiko, aš čia galvoju, nu reiktų pasidaryti. Po darbo, susitvarkęs darbo vietą, pasiėmėm šitą, išsiardžiau, čia jau darysiu ir viską ir taip toliau, bet, nu, aišku, paskui kokius metus gulėjo viskas išardyta. Vis kažkaip, nu tai čia reikia namo, tai čia darbo reikalai, nu ir čia viskas labai užsiėmęs, kas būdavo visą laiką. Tai va, tai... jinai išardyta atrodė, kad va štai šitai. Nu, nusiėmė visus tuos škudurus ir viską, kad matytųsi gal kažkur tas skilutės, kaip ten ką pritvirtinti ar prisukti kažką, kad būtų nebiau sugalvoti. Ir tuo pačiu, kad virinant ten nepagadintum tų visų aplaukalėlių. Dar tuo pačiu reikėjo, aišku, išimti šoninę oro pagalbę, nes, nu, nesinori namuose turėti sprogmenų. Nebaisiai yra toks protingas veiksmas. Ypač kai turi vaikų, kurie moka įkišti pieštuką į rozetę, žinai. Tai va, tai... Tai... Per tą laiką, kol viskas galėjo išardyti, aš ten spėjau išnamuoti garažą, pervežti iš darbo ją į garažą, išardytą, nu, maišę tokiam šiukšliu dideliam. Paskui tada pradėjau čia lankytis Makerspace'e, tai atsivežiau į Makerspace'e. Nu, ir kažkada pradėjo trūkti lobinose vietos ir aš nusprendžiau, kad reikia raukti su tais senais projektais ir pabiškai juos daryti jau. Tai va, šitas buvo vienas iš tokių, aš čia prieš kalėdas kažkada tenai nutaikęs su atgalgėjimu ir susiėmėjau ir pradėjau daryti. Tai va, tai dar čia be medituojant, aišku, atsirado dugnos kėdės, tai visko buvo. Va, tai, nu, jie, va, turėjo štai šitaip susirinkti, reikia ten tos tarpinės dalies tarp jų. Tai, nu, tai
kas čia yra, eini ir darai. Tai va, tai, nu, padėlėjau, pameditavau tą tokią schemą maždaug, kur čia kas, kokias skiltis galiu geriausiai panaudoti. Aišku, norėjusi, kad būtų, čia gal pasinaudosim šiuolaikiniam technologijam. Va, norisi, kad būtų kuo daugiau erdvės stumdyti šitą visą, sakyt, amortizatoriaus tą koloną, nes nu, masės centras keičiasi, kai kilnuojasi. Ir turi ganėtinai jautriai pataikyti viduriuką, kad tu, kai atsisėdi vertikaliai, nu, kaip sakyt, torsos vertikaliai, kai sėdi, turi negriūti priekį, o kai atsilenki horizontaliai atsigult, turi negriūti aukštėlininkų. Tai šitam aš taip pasigalvojau, kad nepagausiu iš karto to ir iš karto nusprendžiau, kad turės būti reguliavimas šitą vietą. Tai bet tai norėjusi turėti tos vietos, kur reguliuoti. Tai skilutės čia taip atradau tokias pseudo tinkamas, nes prasididinti reikėjo su graštu. Tai va, apsisprendžiau dėl tos schemos, maždaug konstrukcijos, viską. Ir tada pradėjau kažkaip tai daryti, aišku, tingėjau viską daryti pats, tai pasikuitęs likučių dėžėse radau štai tokius kranšteinų tokių. Čia yra, šitas kranšteinas yra skirtas laikyti vėliavėlę fotodaviklį. Čia yra 6 mm nerudėjančio plieno plokštelė tokia laikyti fotodaviklio veidrodėlį. Ta prasme, kai darai pramoninius dalykus, tai darai taip, kad kiekviena detalė turi laikyti žmogaus svorį. Nes, nu, ta prasme, tam slaik būna, kad užlipa kas nors. Tai va, tai čia irgi tas pats yra. Foto davikliui, nu, lazeris ten šviečia ir yra švietukas toks. Ir ten, kad tu žinotum, kad šitam rožiu kažkas praėjo, jo, kad ten daiktą užfiksuot kažkokį. Tai va, šitą vėlį laikytam, aš švietukui, va, toks kronšteinas yra. Ant dviejų M8 varžtų. Prisisuka. M8 tam, kad ploni grąžtai labai lengvai lūžta. Jeigu nori prisukti normaliai, nu, tai imi 8 varžtų su 9 kraštų ir nu, tokį nulaužti jau sunkiau biškį. Nu tai va, tai tokius atradęs, apsižiūrėjau, va taip biškį papjaušiau, privirinau. Truputį tokia įmantresnė forma, nes nu, jeigu nori namuose naudoti tokį daiktą, jis turi būti draugiškas galvoms vaikų. Va, tai truputį dariau mažiau kampuotą, negu šiaip būtų galima padaryti. Tai va, tai čia vienas galas, užsidėjau šį čia, maksimaliai prastumėjau kiek išėjo, nusižymėjau ten skilutės. Čia jau va, kitą galą, tai iš juostos tiesiog padariau, nes šitų nebeužteko, buvo tik du. Va, čia, nu, ten vamžiai, čia yra va, kampuotis ir juosta šalia. Kad nereiktų pjaut pazo ten kažkokio, nu, po ilgos keurimis nereiktų meistraut kažkaip ten jausti, tai suformavau už dviejų komponentų, tiesiog pasidaręs tą tarpašinį atstumą išstatęs maždaug, kad tie varžtai ten pralystų, kurie yra ant tos amortizatoriaus kolonų. Nu, tai 4. Tai va, tai susirinkęs į kėdę ant varščiukų, šičia varščiukus prisisukęs, tada prisikabinau su kempu, kadangi viskas išardyta, čia galima buvo virinti ant jo, tai vietoj nebuvo daug klausimų. Visi šimtas atrodo maždaug šitai. Ten va, šitas skylės prasigrėžiau prieš virindamas, susisukau viską, išsistačiau, pritaikiau detalės, kad būtų maždaug viskas statmenu. Tai šitas prieimo būdas palengvino labai. Tai nereikia iškart pataikyti gerai. Gali biškyti, nukjauti kažką ir šveikti. Va, nu, siūlės tokias gavosi, kaip tikram suvirinimo specialistui. Va, nu, bet safety first, siūlės palikau, kamputis apsišveičiu. Va, tai šitai va, atrodo tas uldėtas daiktas. Ant. Nu, tie du daiktai vienas kartu su kitu, jo. Va, o čia jau kėdėjai viskas įdėta. Jau apvilkti tie jos skudurėliai. Čia dar vat, yra fiksacijos šniuriukai, kažkokie gumos, tai tuos dar čia vedžiuoju, kad prisikabintų, kad niekas nesimakalotų, čia jau atvertus į darbinę padėtį. Čia vat, pasi nusipotkinau iš priekio, kad matyti, nu,
parodyti, vat, kad čia labai jau viskas taip glotniai, sklandžiai. Čia netgi matosi rankenos gabalas. Netgi ta rankena veikia ir amortikas veikia, tai žodžiu toks unbelievable successai. Va, tai galima ir šitaip atsilinkti, galima visai horizontaliai. Čia vat dar yra kišenėlė, tokiam side projectui. Galėjai ten fleškutę paslėpti nuo žmonos, pavyzdžiui. Arba saldainių nuo vaikų. Kiekvienam pagal iškreipimo laipsnį. O šit čia namuose jie pastatyti. Viena fotkė, kita fotkė. Stengiasi iš nugaros fotkinti, nes tas vidus pripiltas ten kažko alaus ar ko ten. Ir dėmes tokios baisinės. Šitas fleškutės? Šit čia. Nu, ten fleškutė ir ta skylė ir tos dėmes ten kartu nesigavo. Ten chronologiškai kitaip įsidėsta, nes tai ta kėdė, kol dar veikia, ten buvo pagalbė. Ta šoninė oro pagalbė. Su ja paskui febra bandė sprogdinti mašiną kažkokią, ten, kuri kėmė labai ilgai stovi ir tokia kaip elyjus. Ekologiška matyt labai. Va, o čia yra jau mano, kaip sakyt, apibendrintas jo ten toks jau kelių projektų susijungimo taškas. Gali va šitaip įsitaisyti ir gali šitą padėtį paėmęs, gali dirbti ilgiau ir ilgiau negu sėdėdamas ir ilgiau negu gulėdamas. Nes kai visiškai atsiguli, tai vienos vietos pradeda skaudėti, nusiguli, kai sėdi, tai pavargti labai. O šitaip ganėtinai ilgai galima. Nu, ranka truputį pavarksta, nes čia vat prie pelės reikia jau daug laikyti, bet jeigu, sakykime, kažką labiau gilintis ten, analizuoti ir sugalvoti idėją, tai tada užtenka, nu, tai rankai duodi pailsėti. Kai reikia daugiau dirbti intensyviau kažką, sakykime, taipinti ten, rašyti, nu, tai tada stačias dirbi, nes šitai taipinti jau greit pavargsti ten porą valandų ir jau gatavas. Tai va, tai ir viskas čia tikriausiai jau yra rezultato. Ar ta kėdė turės reaktyvinį variklį, raketą ir galės kristi kosmose? Kadangi šitas projektas labiau darytas tam, kad jis būtų padarytas, o ne tam, kad baisiai čia jo man reikėjo, tai galėsiu padoneitinti ir galėsiu dėti raketą. Čia aš nieko prieš, žinai. Nebijau, nes aš ten braižau į savaitę kokį porą kartą. Žinai, kiekvieną rytą darau ten pratimus stuburui specialiai, tai ta prasme, aš žinau, kad tai bus, jeigu nuolat aš ją naudosiu, bet aš ją nenuolat naudoju, nes tų darbų yra ne tik tai ten atsigulti ir sugalvoti kažką, tai turi paskui padaryti. Kai brėžinius darai, tai su ją nebegali ant jos gulėti, nes paprasčiausiai tu daug dirbi su klaviatūra ir tiesiog atsisėdi ir viskas. Ir mano darbo diena ten trunka nuo 9 iki 4, nu, tai ten ne kiekvieną dieną prisiruošia, čia kol viskas susilankstai, susistatai. Tai turi turėti didelį gabalą laiko, pavyzdžiui, savaitgalis, nu, ten nuo šeštadienio ryto iki vėlumos, tai tada taip, gali vaikai kokį pas kokius senelius ar kur. O šiaip tai, nu, nedažnai aš ją ištraukiu. Dabar žmona pasičiupo ją naudoti ir jai labai patinka, nes jinai nėra šičia tų šoninių laikiklių, jie nebūtini yra. Kai kuriom kėdėm tai jos nuėmė ir jinai sugriuvo, išsirdo pagal konstrukciją. Tai jinai prie kompasų šitą sėdė, jai labai patinka, tai mes taip pat pasikeisdami naudojam, kai, kada, kuriam reikia ir viskas. O tai yra tai paskui namuose pareguliavau jau. Perstumiau per ten kokius 3 cm nuo tos, čia aš buvau įstatęs pačioj kraštiniai padėti. O šį čia matosi, kad yra beveik prie priekį. Tai teko pastumti maždaug per viduriuką nuo priekio ir gavosi ganėtinai protinga. Tai jeigu atsistojas šokinėtų man to galą, tai aiškiai jinai griūtų, bet jeigu sėdi ir taip be staigių judesių lenkiesi, tai negriuvo, viskas gerai. Tai va, tai nu, vienas
toks didelis trūkumas, kad sunku prie tos rankenos prieiti yra. Turi taip, nu, jau įkišt ranką. Taip, ne į metalus, tiesiog, nu, yra va šičia tas talčiukas susidėti snargliams ir ten dar kam nors šalia sėdynės. Jeigu jį nuimi, labai tragiškai atrodo, ten, nu, tas tie skudurai nupjaustyti ir, ir jie, nu, nu, va šitą daiką trukdo. Jo, nu tai įsimėti ten, nežinau. Iš tos kišenės, kiekvienas jis ten buvo palkos iš tos. Galėtų, bet neišlenda. Kol ką? Deja. Nu, kaip sakyt, jau tokių visokių sanadėlkų esu pridaręs ir jau palengva entuziazmas aukštas, žinai, ir jau tada susukandęs dantis darai tik tai, tai, kas būtina, arba ką tu galvoji, kad būtina, ir užsibrėžiu savo kažkiek biški mažiau, negu kad paskui nepadarytum visai, žinai. Ir taip čia jau keletą kartų buvau nusprendęs, kad mes jau lauk, mes jau lauk. Nu, bet dar biškai yra vietos, nu čia pastumdam, tegu būna. Tai va, tai, nu, tiesiog. Tai va, tai kaip ir, tiesiog, norėjau papasakot, kol visai neužmiršau. O čia darytą makerspace'ą, tai kažkaip reikia kontentą padaryti žmonėm. Tai, tai va, padariau kažką, papasakojau.